Slava Ukrainai. Selas pasakė, kad jo koncertas bus tada, kai kažkas užmuš Gyvalinską. Nieko naujo, jisai palaiko karą, jisai palaiko žudimą vaikų, žmonių, šeimų. Aš noriu jam tiesiog pasiūlyti, gal ponas Selai norite važiuoti į Mariupolį, Bučią, Irpinę ir kitus Ukrainos miestus, kur tavo rusai subombardavo, žudė, išniekino, prievartavo žmonės, kur šią nakt į gyvenamus namus Odesai buvo paleistos raketos. Tai šitas asmuo turi būti nušluotas nuo Lietuvos žemės. Jis nevertas būti lietuvis.